Ponia pirmininke, naujų maisto produktų reglamento rėmuose balsavau prieš maisto produktų iš klonuotų gyvūnų atsiradimą Europos Sąjungos maisto rinkoje. Balsavau ir prieš tai, kad tokia savoka kaip klonuotų gyvulių mėsa, kad jos nebūtų šitame reglamente. Manau, kad reikia ganėtinai aiškiai atskirti mokslinius tyrimus ir praktinį naudojimą, konkrečiai šiuo atveju tokių maisto produktų mūsų kasdieniniame gyvenime. Didžioji dalis Europos Sąjungos piliečių yra prieš klonuotos mėsos atsiradimą maisto rinkoje, todėl mes privalome į tai atsižvelgti. Pirmas dalykas, tokios mėsos kokybė keltų abejonių ir nėra galutinai ištirtas poveikis žmogaus sveikatai. Kitas svarbus dalykas – etiniai sumetimai, etinis aspektas. Mes šiandien siunčiame aiškią politinę žinią, kad esame prieš klonuotos mėsos iš klonuotų gyvūnų atsiradimą Europos Sąjungos maisto rinkoje ir prašome Europos komisijos pasiūlyti teisėkūrinį pasiūlymą, kad galėtumėme toliau kalbėtis šitą temą. Ačiū. Rouva puhemies, osaltani haluan sanoa, että äänestin sen puolesta, että kloonattujen eläinten liha poistuisi eurooppalaisilta ruokalistoilta, eurooppalaisilta markkinoilta. Ja voi sanoa, että tämä on helppoa tällaisena pro-life